tai pat jau mane. Ne, nu tai mes visada pakankamai atidžiai žiūrim, kas važiuoja traukiniu. Jūs žinot, kad yra tranzito susitarimas ir pagal tą tranzitą yra ribotas važiuojančių karių skaičius. Tai buvo gautas signalas, kad važiuoja daug jaunų žmonių. Galėjo būti įtarimas, kad galbūt važiuos ir kariai. Tokiu atveju paprastai traukinys sustabdomas, išlaipinami ir grąžinami atgal. Tokiu atveju yra pasitaikę, bet šį kartą važiavo jūreivių mokyklos studentai, tai jie buvo praleisti. Tai pažeidimų nebuvo šiandien? Nebuvo. O jūs apie jų važiavimą žinojote? Mes daug ką žinom. Ministre, štai